dažnai girdžiu nuo jaunų iki vyresnių žmonių, labai dažnas. Ta prasme, turbūt 8 iš 10, kurių paklausčiau, sakytų jo. Tai yra, turiu su stuburu problemų, arba skauda nugaros apačią ir panašiai. Kas sąlygoja tokius dalykus, kad pas visus kažkaip su nugara bėdos? Sąlygoja keletas tokių įdomių dalykų. Vienas dalykas tai yra mūsų evoliucinis kelias iki tol, kai žmogus atsistojo nuo 4 ant 2 kojų, jisai įgavo labai daug gerų savybių. Labai jam padedančių savybių konkuruoti su visais kitais gyvūnais. Bet labai paprastai tariant, 4-kojai gyvūnai, stuburiniai 4-kojai gyvūnai, ne, mūsų šunys, arkliai ir taip toliau, jie turi daug geresnius mechaninius svertus. Keliavimui ant 4 galūnių, judėjimui. Labai gerai ištyrinėti tie mechaniniai svertai, kaip juosmuo, kadangi koja ir juosmuo visą laiką yra daugmaž 90 laipsnių, daug lengviau raumenims sulenkti tą koją, nes jinai jau yra sulenkta stuburo atžvilgiu. Bet mes ištiesiam koją, ar ne? Mes ištiesiam kojas, mes atsistojom. Dar ten yra daug niuansų dėl dubens dydžio ir formos, tam, kad galėtų moteris gimdyti vaikus ir taip toliau. Tai gamta labai ieškojo kompromisų ir viską labai gerai reguliavo. Tam, kad mes galėtume eiti ant 2 kojų, būti absoliučiai efektyviausiai energiją naudojantis žinduoliai, mes labai galim daug eiti ir ištvermę nugalėti, taip sakant, stirnas ir tenais antilopės ir visa kita. Bet tai grįžtant prie to mechaninio tokio pranašumo, tai mes jį trupučiuką praradom ties juosmeniu. Būtent ties juosmeniu. Ir viskas būtų gerai, jeigu mes būtume tokioj aplinkoj, kurioje mes ir evoliucionavom. Jeigu žmonės tiki evoliuciją, kai kurie gal netiki, ne? Bet jeigu mes evoliucionavom toje aplinkoje, tai yra gamtoj, kitaip tariant, kur yra daug nevienodų paviršių, yra labai įvairi veikla, tai viskas būtų gerai. Bet mes labai greitai sugebėjom pakeisti savo aplinką į statmenus paviršius, į kėdes, į statmenas linijas, horizontalias plokštumas, pasigaminom batus, kurie mums tikrai nereikalingi, tokia prasme, su labai kietais storais padais ir keičiantis biomechaniką. Vien žodžiu, daug priežasčių. Tai yra viena dalis. Ir tiesiog nugara, mūsų juosmuo pradėjo nebeatlaikyti to, ką mes darom. Mes daug sėdim ir mes daug sėdim vienodai. Ir žmogus geriausiai funkcionuoja, kai jisai gyvena įvairoviai, kai jis gali padirbti ir tokį darbą, ir trečiokį darbą, ir 10 darbą. Ir žmonės, kurie turi tas sąlygas, jiems realiai atskirai mankštintis nereikia, jiems atskirai sportuoti, užsiimti prevenciją, stuburo, ten skausmų prevenciją jiems nereikia. Jie, taip sakant, pamaitina savo sistemą įvairialypiais judesiais. Ir to užtenka, kad mes tikrai gerai galėtume funkcionuoti. Bet kai pradėjom specializuotis savo darbuose, fabrikuose dirbti, ten ofisuose ir visa kita, tada tapom tokie mašinistiški, bet sąnariai organizmas nėra mašina. Nepaisant daugybės analogijų, jis nėra mašina. Nes guoliai nekvepuoja, jie nekeičia savo formos, o sąnariai jie keičia nuolatos savo formą ir jiems reikia, kad jūs minkytų įvairiom formom, įvairiom būklėm, įvairiais kampais ir tada organizmas jisai geriausiai gali funkcionuoti. Kai mes tik tais mašinos tampam, vienodi kampai, kartotiniai krūviai, bus blogai. Nes aš kažkaip visada, girdžiu žmonių, darausi mankštą, ten kažkas sportuoja, dar kažkas, bet retas pamini stuburo kažkokias mankštas ar panašiai. Nežinau, kodėl taip yra susiformavę, gal net ir tie žmonės, kurie turi problemų su stuburu, aš girdžiu, kad jie taip sako kaip, nežinau, kaip natūralią praktiką. Ai ne, aš ten negaliu šito daryti, nes aš turiu problemų su stuburu. Taip. Ir jie susigyvena su tom savo problemom. Taip. Čia yra blogai. Nes vienas net ir iš reabilitacijų tokių, vienas iš tikslų yra, mes nenorime paciento, žmogaus
mes nenorime leisti, kad jisai kažko negalėtų. Na, kaip aš galiu išplėsti tokį pareiškimą? Ta prasme, kad reikia visada ieškoti ir išvengti taip arba ne scenarijaus. Jeigu negaliu, tai iš vis nedarysiu nieko panašaus. Taip, aš negaliu galbūt kelti pianino, bet aš galiu daryti kažką, kas gerokai yra lengviau, švelniau mano sistemai, bet aš vis tiek darydamas susipažinsiu su savo stuburu, aš jį mankštinsiu, aš mokysiuos kažką tais daryti, vietoj to, kad aš iš vis nedarau ir aš prarandu tas galimybės. Ilgainiui žmogus praranda tas galimybės, jisai dar labiau praranda, dar daugiau praranda stuburo lankstumo, mobilumo. Ir tragedija yra tokia, kad jeigu žmogus praranda stuburo galimybės, visos kitos jo galimybės susitraukia. Nes nervų sistema ir visas organizmas, jisai tau negali duoti labai gerų kojų ir labai gerų rankų, jeigu pas tave yra prastas stuburas. Nes stuburas viską organizuoja, jisai yra centras. Ir jeigu yra tavo centras gerai ugdomas, vystomas ir prižiūrėtas, tai iš to centro gali ateiti geri signalai ir gera priežiūra galūnėms. Iš to centro gali ateiti gera inervacija į vidaus organus. Bet jeigu centras yra sustingęs ir nejudrus ir skausmingas, visos funkcijos prigesta ilgainiui. Na, pavyzdžiui, vienas iš testavimo aspektų, kurį aš naudoju pastoviai, tai žiūriu, tarkim, žmogus ateina dėl vidaus organų problemų. Aš žiūriu, kaip jo kūnas organizuojasi ir kaip jo kūnas išsidėsto judesio metu, arba kai aš jį judinu, kaip jisai išsidėsto dėl tos kažkokios tai ligos ar pažeidimo vidaus organus. Paprastai tariant, jeigu žmogui yra, gastritas, lėtinis gastritas, skrandžio problemos, tu gali atsekti ir pamatyti, kad jo laikysena po truputėlį keičiasi. Ir jeigu aš jį judinu ir, pavyzdžiui, bandau šonkaulių lanką kairėje pusėje mobilizuoti, šonkaulius mobilizuoti, juos atverti, kelti galūnę, jeigu yra problema vidaus organe, tai dirgina nervų sistemą ir nervų sistema visą tai trupučiuką taip izoliuoja. Lygiai tas pats vyksta, kai mes būnam susižeidę arba po operacijos ir mes nenorim, kad išsiskėstų tas pjūvis. Ne? Mes vaikščiosim tokie trupučiuką prilinkę tam, kad aš saugau savo tą žaizdą. Tai lygiai tas pats vyksta ir viduje. Jeigu vyksta užsispaudžia koks nors galbūt tenais raukas, žarnos galbūt ar ne, ar ten prisispaudžia arterija ar nervas, kūnas iškart reaguoja ir jo laikysena keičiasi ir jisai po truputėlį subtiliai prisitaiko. Ir mes pagal tai galim testuoti. Na tai vat, tai jau tokius dalykus atpažinti, mes galime daryti prielaidas dažnai. Jas aišku reikia patikrinti, bet jeigu žmogus vaikšto pečius užmetęs į priekį ir galva yra atlošta ir krūtinė įdubusi, aš galiu daryti prielaidą, kad jam trūksta deguonies, lėtinis deguonies nepakankamumas, jam trūksta energijos, ištvermės galbūt per dieną, greičiau jisai pavargsta dirbdamas protinį darbą. Ir jeigu tu pradedi žiūrėti ir rinkti tą visą sąrašą, taip ir yra. Kodėl? Todėl, kad realiai plaučiai prasčiau kvėpuoja, vien tik dėl tokios laikysenos pokyčio. Ir žinoma, tas laikysenos pokytis galėjo išsivystyti dėl to, kad kažkada jisai buvo persirgęs plaučių liga, padarinių niekas neišsprendė, organizmas prisitaikė ir jis priprato. Mes grįžtam vėl prie tos adaptacijos, adaptavimosi, tokio pripratimo fenomeno. Žmogus pripranta prie to, ką jis turi, jis pripranta prie mažo buto, jis pripranta prie didelio namo. ir jis paskui tai laiko kaip norma. Bet visada žino, kad galėtų būti didesnis butas, galėtų būti mažesnis namas. Ir jau skirtumus jisai galbūt pajaus, bet jisai adaptavosi prie to. Tai, ir įdomus dalykas yra tai, kad jeigu jau taip dar labiau išplečiant, toks žmogus minėtas, ar ne, turi lėtinį deguonies nepakankamumą, jisai neprisikvėpuoja normaliai, keičiasi jo sąmonės veikla. Ir daug metų tai vyksta. Pagalvokime, kokius jisai gyvenimo sprendimus priėmė savo aplinkoje, kokią karjerą jisai pasirinko, kokias jis pareigas užima pagal savo funkcijas, kokias jisai gali išpildyti.
kokie jo įpročiai yra kasdieniai. Ir dabar jeigu mes pradedam keisti jo kūną, ar jisai pradeda keisti kūną ir pasikeičia, tarkim, jis daugiau deguonies gauna, jo smegenys kitaip pradeda veikti, jis daugiau gali padaryti, jis kitaip gali visą tai padaryti, jo nuotaika, jo endokrininė sistema keičiasi ir automatiškai ilgainiui keičiasi jo gyvenimas, nes jisai pradeda daryti kitokius sprendimus. Potencialiai vyksta tokie milžiniški pokyčiai, bet mes jų nebesurišam, mes nebeatsikam, mes nebepastebim kaip žmonės, mes nebeprisimenam. Bet iš esmės, jeigu mes esame užstrigę savo gyvenimuose dažnai, nerandu darbo, nerandu tenais partnerio, dar kažko, tais pradėk keisti kažką, kam turi kontrolę. Ir pradėk keisti, pavyzdžiui, savo kūną, pradėk realiai jį mankštinti, ugdyti, rūpintis ir tu pamatysi, kaip tavo gyvenimas pasikeis. Dėl to, kad tu net nesupranti, kad esi užstrigęs tam tikrą mąstymo modelį arba sąmonės būsenai, kuri tiesiog tave pastatė čia. Pakeisk, ką gali. Ir tada pradės keistis tai, ko iš esmės tu atrodytų kaip ir nekontroliuoji. Jo, čia kaip pačioj pradžioje kalbėjom, kad su vienais pašnekovais susibendrauju, pas kažkieno klientais tampi, tai aš jau žinau, kad ateisiu pasikalbėti po to, nes man su kvėpavimu. Dėl ko man šitas pokalbis buvo dar vienas dalykas, dėl ko jis man buvo įdomus. Aš jau pas gydytojus, pas kardiologą, pas ten Vodumaksą dariaus, ten visokių dalykų, dėl galvos svaigimo. Man buvo toks pastoviai rūkas liktais. Ir man atsimenu, mano kardiologė sėdi ir sako, žinai, gali būti taip, kad ir nieko nerasim ir taip teks gyventi. Ir aš toks, ką? Galvoju, prieš tai man buvo viskas gerai, dabar man galvos svaigsta. Tipo, gali būti, kad nieko nerasim ir tu toliau turėsi toks gyventi. Ir galvoju, ne. Tai padėjo kažkiek padidintas būtent kardio krūvis. Pakeičiau šiek tiek sporto šaką, padėjo, bet turbūt dar ne iki galo ir manau, kad gali būti su kvėpavimu dar kažkokie dalykai. Tai bus įdomu ir apie šitą pasikalbėti. Bet esu dar vieną dalyką pastebėjęs, nežinau kaip žmonėm, bet kraujotaka būna kartais ir pas jūs buvo užspausta rankos kraujotaka, pas jūs puslapį. Aš domiuosi, pasižiūriu, ką pašnekovai rašo. Man būna, pavyzdžiui, momentas, kad kai tam tikrą padėtį kažkokią paimu nepatogią, atrodo susidaro spaudimas rankoje, bet toks stiprus spaudimas rankoje. Tada ranka pradeda tirpti netgi atrodo. Čia kraujotakos kažkokios užspaustas nervas ar kažkas gali būti pasiekmė. Ačiū, kad peržiūrėjote šitą vaizdo įrašą iki pat pabaigos. Mums padės jūsų palaikymas, o tą galite padaryti paspaudę mygtuką patinka ir prenumeruoti. Jeigu norite išklausyti visą pokalbį, jo nuorodą rasite šio video aprašyme.